congratulations to my players. So in first quarter, we played a little bit soft in defense. Somehow we didn't start well. And you know, when you don't play defense, it's tough to make some open shot. And second half, I mean, already in second quarter, we raise up our intensity, and in third quarter and fourth quarter, we make some very important shot, and I think we deserve that win. One more time, congratulations for my players. They are absolutely, you know, heroes of the night. Treneris sveikino žaidėjus, sako, pradėjome rungtynės būdami minkšti gynyboje, tai atsiliepė mums puolime. Jau antrajame kelinyje padidinome savo intensyvumą tiek puolime, tiek gynyboje. Na, o trečiajame, ketvirtajame keliniuose pataikėme svarbius metimus ir laimėjome. Treneris sako, kad komanda nusipelnė pergalės ir sako, žaidėjai yra dienos didvyriai. Coach Gediminas Arelikas showed big performance. Do you know that he was born in Šiauliai? Yes, I know. So he had biggest motivation against Šiauliai. I don't know, but Arelikas played for, you know, across the Europe for big club, for big coaches. I don't think that he has special motivation. Maybe I'm wrong, I don't know. Klausimas buvo apie Oreliko motivaciją prieš gimto miesto komandą. Treneris sako, na, jis yra žaidęs daug komandų Europai, tai neaišku, ar tai iš tikrųjų yra, bet šiandien sužaidė gerą mačą. What can you tell about your next game, your next opponent in Eurocup Hamburg? Is Vytenis Lipkevičius will be ready? No, Nikola? We'll go with seven players and Nikola will join us, but after any practice with the team, so he will be with us. We will see if he can help us with some minutes, but okay, we expect a very tough physical game, and we know how Hamburg is running, and it's not be easy night for us, but you know, we will fight, for sure we will fight. And it's possible for you. Klausimas buvo apie būsimas rungtynės Europos taurėje. Treneris sako, kad Vytenio Lepkevičios nebus. Radičevičius po truputį treniruosius komandą prisijungs, bet neaišku, kiek galės padėti. Bet sako, laukia sunkus mačas, žinom, kaip varžovai bėga į greitą polimą ir be abejo, kad važiuojame kautis. Na, tik tokia logika ar statistika pasiremti. Jeigu praeitas rungtynės žaidėm, tai vieną kelinuką gerai, paskui kritom į duobę. Šiandien du kelinukus dar po dviejų pirmavom, paskui kritom į duobę. Nežinau, apleidžia jėgos, gal tokio entuziazmo arba žaidybinio džiaugsmo. Kada žaidėjai vienas kitą jaučia, supranta, taip dirba, gynyboje reikia dirbti. Tai vienas kitą palaiko, tada nesidairo, kodėl tu mane padėjai, kodėl dar kažkas. Tai tokia yra, nu, tokia komandinė dvasia gera. Tai dabar jos trūksta. Ar galima sakyti? Dabar pavargę individualiai, jeigu pavargę, nėra kam ten žaisti, jų esmė tokia buvo, kad jie dideli žmonės išeina, jie net pasikeičia pabaigoj. Ir mes dabar žaisim tą ne loposto dodom, nes kitas didelis ten yra, bet žaisim vienas piešieną. Nu, kas čia taip apžaidinėjo? Kagičius, pavyzdžiui, parodė, kai jis gali žaisti ne tik polime, bet ir gynyboj, ir prieš didelius, ir prieš mažus. Tai parodė savo lygį, kaip sakant. Tai o kur daugiau pranašumo mes turėjom? Prieš didelius žmonės galima greitai užbėgti, gerai pasiginti, pataikyti. Kas čia taip pataikyti? Lanko nelietė keli metimai. Tai nedaug šansų ir buvo laimėti. Bandėt pasiginti aikštę, spaust, paskui truputėlį bandėt. Kiek va čia buvo variantų užsikabinti šitose situacijose? Paprasčiausiai išvarginti varžovus fiziškai? Taip, nu, tai bandėm, pasižiūrim, ten nėra kažkurio tai viena iš tų metančių žmonių. Pasiginkim aikštę, bet aikštę gaunam iš paukrepšio, ten gerai susipasuoja, jie senai aiškus tokie yra, kad jie žaidžia tokį klasikinį, drausmingą krepšinį, bet kabelis ir išlaukia to momentu, neskuba. Aš labai norėjau raginti, kad jie dirbtų 20 sekundžių gynyboje, tai mes tada išvarginsim. Mes dabar, jeigu paspaudėm ten gerai, perėmėm kamuolį, nubėgom 7 sekundės, norim mesti. Kažkaip tai reikia daugiau proto, bet tos kantrybės nebuvo. Jeigu jie dirba ilgai to gynyboje, jeigu bėgioja, tai tada suieškosim progos. Na, kažkaip man nepatinka, kada nepilna sudėtis ir žaidėjai, aš nekalbu apie varžovus, dar kažkas, aš suprantu savo žaidėjų psichologiją. Nu, kas čia yra, čia trūksta žaidėjų, mes čia jos palaušim. Ne taip reikia žaisti, reikia su galva žaisti, o ne galvoti, pasiduoti kokiam emocijom. O, sakykime, pandemijos pasiekmių čia nematot jūs, vis tiek jūs tą irgi praėjote. Aš matau, bet aš nenoriu to guostis. Nu, čia... Tai alibi šioks toks.
Nu, koks, nu, nereikia mums to alibi, kas supranta, kas myli mūsų komandą, tai tie supras, kad žmonės nesportavė dvi savaitės. Dabar jau žaidžiam trečias rungtynės šitą savaitę, kur dvi savaitės sirgom, trečias rungtynės žaidžiam per tą savaitę. Tai iš kur jie turėtų jėgų, tai aš juos puikiai suprantu ir pas mane nėra tokio pykščio, pas mane apmaudas, o ne pyktis. Kada Arminas Urbutis bus pasirengęs padėti komandai? Sekančiose varžybose bus.